Sveiki visi, ačiū už pristatymą, įžangą. Iš tikrųjų, tik tai norėčiau akcentuką sudėti, kad negalim visiškai tapatinti tų notarų, kuriuos mes pažįstame dabar, ir tų notarų, kaip čia protėvių, nu, kabutėse, tų notarų, kurie vadinami viešieji notarai. Ir tas viešieji notarai, tas žodžių junginys yra neatskiriamas. Kalbant, būtent kalbėsime šiandien apie tuos viešuosius notarus. Tai iš karto pasakysiu, kad bus dvi dalys, viena rimtoji, sausoji tokia, o kita jau bus su iliustracijom, su aiškinimaisis, prašom jungtis irgi kartu, kas pamatys daugiau dalykų skaidrėse. Va, ir iš anksto noriu dar pasakyti, kad tai iš tikrųjų rodomi čia bus būtent Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vyskupijų viešųjų notarų ženklai. Ir džiaugiuosi, kad ne visi, jų nėra tiek daug iš viso išlikusių. Ir tai yra iššūkis, žodžiu, tyrėjui kažką tai surasti naujo, būtent arba prie žinomo vardo pridėti dar ir jo turėtą notarinį ženklą. Tai va, tai teko pasitelkti ne tik Lietuvos Mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščiuose saugomus pergamentus, Vilniaus universiteto bibliotekos rankraščiuose saugomus pergamentus, taip pat Lietuvos valstybės istorijos archyve saugomus ir netgi Lietuvos istorijos institute irgi saugomas pergamentas Žilevičiaus fonde ir prašom, va, tas vaizdas būtent yra iš, čia matau, palaikymo komandą iš Lietuvos istorijos instituto. Tai va, tai yra iš mūsų instituto, nes Vrublevskių bibliotekoje yra labai trapus tas pergamentas, jie taip pat turi. Tai ne tik Lietuvos, bet ir ypatingai Lenkijos. Ir čia nenuostabu, kad Lenkijos, kadangi archyvai tie istorinių vyskupijų, kaip Lucko vyskupijos, yra šiuo metu saugoma Siedlicose dieceziniam archyve, tai tenais buvo surinkta didelė dalis Lucko vyskupijos viešųjų notarų, kurie dirbo, ir taip pat Gniezno arkivyskupijos archyve, Krokuvos kurijos metropolijos archyve ir be abejo daugiausia pergamentų saugo Varšuvos senųjų aktų archyvas. Tai dabar prie tos, kasgi tie viešieji notarai tuo laikotarpiu, kai mes kalbam. O kalbam nuo 14 amžiaus antros pusės iki 16 pusės, 16 amžiaus pabaigos. Toliau jau jau yra kiti laikai ir tas tyrimas, žodžiu, negali būti nuo iki visa apimantis. Nors ir 17 ir 18 amžiai būtent tie viešieji notarai egzistavo, veikė, tik tai jų skiriasi matyt veiklos sritis. Tai va, bet čia jau kitų tyrimų, tolesnių tyrimų ir tikrai matyt ne mano tyrimų dalykas ir objektas. Taigi grįžkime prie tų ištakų, kai viešieji notarai ėmė rastis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vyskupijose. Ir aišku, pirmiausia, vyskupijos turėjo atsirasti. Taigi, lotyniškosios Europos civilizacijos reiškinys, viešasis notariatas Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, kaip ir daugelyje kitų Europos valstybių, formavosi per bažnyčios institutą. Pažymėsime, kad viešasis notariatas susiformavo Italijoje, rėmėsi vėlyvosios antikos dokumentų tvirtinimo tvarka,
O pirmasis perimtos romėnų teisės rinkinys Justiniano kodeksas jau reglamentavo notarų rengiamus dokumentus. Notarai išsiskyrė tuo, kad veikė įgalioti viešai ir turėjo laikytis tam tikros dokumentų išorės formos. Griežta dokumentų rengimo tvarka, specialistų teigimu, nepasiekė Šventosios Romos imperijos pakraščių, kuriuo tapome ir mes priėmė krikštą. Pati notariato institucija daugelį Europos regionų, išskyrus notariato tėvynę Italiją, buvo sutikta atsargiai, kaip svetima, kaip tam tikras importas, todėl dažniausiai recepcija vyko lėtai. Ir daugeliu atveju per vyskupui tarnavusius pavienius notarus. Tai pasakytina ir apie šios institucijos pradžią Lietuvos valstybėje. Institucinio notariato pradžia laikytini 1388 metai, kai Lietuvai priėmus krikštą buvo įkurta Vilniaus vyskupija. Kelią viešiesiems notarams ateiti atvėrė pirmiausia vyskupo institucija. Ta patvirtina seniausia žinomas Vilniuje 1398 metais parengtas notarinis dokumentas pirmojo Vilniaus vyskupo Andriejaus testamentas, kurį sudarė ir pasirašė vyskupo viešasis imperatoriaus teisių notaras Mikalojus Krokuvietis. Šis Varšuvos senųjų aktų archyve saugomas pergamentas bus eksponuojamas ir toliau virtualiai. Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje notariato kelią brėžia parapijų tinklo kūrimasis, klostantis fundacijų ir testamentinio paveldėjimo tradicijai, taip pat augant lotyniškojo dokumento poreikiui, formuojantis notarų paklausai. Visą 15 amžių vyko lėta recepcija per vyskupų ir katedros kapitulai tarnavusius notarus. Vyskupo kanceliarijoje personalo daugumą paprastai sudarydavo viešųjų notarų įgaliojimus turintis asmenys. Tokius įgaliojimus tuo pat metu galėjo turėti ir katedros kanauninkai, kurių karjera dažnai prasidėdavo tarnaujant vyskupo kanceliarijoje. Svarbus indėlis pirmiausia žmogiškaisiais resursais notariato statyboje priklausė Lenkijos bažnyčiai, kurios provincijomis Gniezno ir Lvovo priklausė LDK vyskupijos. Pagrindiniai įvykusios recepcijos požymiai buvo notarinės dokumento formos naudojimas ne vien užsienio politikos reikmėms, bet ir valstybės vidaus gyvenime. Ir viešųjų notarų, kurių kilmės bei veiklos vietos buvo Vilniaus, Žemaičių, Lucko vyskupijos atsiradimas. Vyskupų miestai Vilnius ir Palenkės Januvas, tai buvo Lucko vyskupijos vyskupo rezidencijos vieta, tapo traukos centrais kitų vyskupijų viešiesiems notarams. Pirmiausia, iš Gniezno metropolijai priklausiusių vyskupijų. Gniezno, Krokuvos, Poznanės, Plocko. Turimi prozopografiniai duomenys patvirtina LDK viešųjų notarų tarnybinį mobilumą metropolijos vyskupijų teritorijose. 15 amžiaus antroje pusėje jau galime kalbėti apie vietinės kilmės viešuosius notarus, apie plintantį notarinės dokumentų formos naudojimą tarp privačių asmenų, ir apie išaugusią viešųjų notarų paklausą bažnytiniuose teismuose. Lucko vyskupijos pavyzdys leidžia konkretizuoti notariato instituto recepciją ir funkcionavimą Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Jau nuo 15 amžiaus 7 dešimtmečio. Tai vyskupo Martyno Krešovskio kadencija apėmusi 15 amžiaus 7 dešimtmetį. Ir 9 dešimtmečio pradžią. Taigi ten jau vyko priėmimas į viešųjų notarų tarnybą ad officium tabelionatus. Notarinio instrumento forma Lietuvoje, kaip ir Lenkijoje, prigijo palaipsniui. Svarbi buvo bažnyčios įtaka, skatinusi fundacijų ir testamentinio palikimo tradiciją. Pasaulietinė visuomenės dalis su notarinio instrumento formos dokumentai susidurdavo bažnytinėme teisme.
Lenkijos karalystėje šios rūšės dokumentai bažnyčios reikmėms naudoti jau nuo 14 amžiaus antrosios pusės ir buvo plačiai naudojami per visą 15 amžių. Tyrinėtojai nurodo, kad 15 amžiui notarinis instrumentas, čia taip vadinama ta dokumento, notarinė dokumento forma, tapo populiariausia dokumento surašymo forma, bet čia kalbame apie Lenkijos bažnyčią. Iš privačių dokumentų viešąją formą dažniausiai buvo sudaromi viešųjų notarų surašyti testamentai, fundacijos bei donacijos. Naujausios studijos apie privataus dokumento raidą Lietuvos didžioji kunigaikštystėje duomenimis pagrindinių lotyniškų privačių dokumentų plėtros centrų aktyvuoju laikotarpiu galima laikyti Vilniaus ir Lucko vyskupų aplinką. Iš visų žinomų dokumentų surašiusių asmenų net 81% buvo viešieji notarai. Ankstyvuosiuose dokumentuose dažniausiai įvardyjami kaip vyskupo notarai arba vicenotarai, kartais tiesiog notarai. O nuo 15 amžiaus 8 dešimtmečio jau dažniausiai iškyla kaip viešieji apaštaliniai ar imperatoriškieji notarai. Pastarųjų dokumentai gaudavo išskirtinę notarinę formą ir buvo dedamas notaro ženklas. Viešojo notariato atėjimas su bažnyčios organizacija yra klasikinis atvejis Europos notariatų istorijoje. Kitų valstybių patirtis rodo, kad notarinių instrumentų kelias į miestus buvo pakankamai ilgas ir nepriklausė nuo aktyvių prekybinių ryšių, pavyzdžiui, su Italija, Prancūzija, taip pat notarinio notariato atėjimas pradžia taip pat nesiejama net ir su miestiečiais ar pirkliais. Pirmieji notarinio instrumento dokumentų formą naudoti pradėjo bažnytinis teismas ir oficiolai, jų vadovai. Dažniausiai visus bažnyčios teismo dokumentus rengdavo ir surašydavo čia šitose aplinkose būtent viešieji notarai. Žvelgdami į 15 amžiaus Lietuvą, turime pripažinti, kad valstybei teko nelengvas uždavinys recipuoti nemažai institucinių naujovių. Kaip nuolatinė valdymo institucija iš LDK valdovo Vytauto raštinės kūrėsi kanceliarija su nuolatiniu raštininku ir notarų pareigybėmis. Turėjo praeiti nemažai laiko, kol pradėta ir įprasta naudotis viešųjų notarų paslaugomis, o notarinio dokumento formos naujiena būtų priimta naudoti, vėlgi pasikartosiu, ne vien užsienio politikos, bet ir vidaus reikmėms. Recepcijos įtvirtinimo akcentu tapo popiežiaus Aleksandro VI 1501 metais Lietuvos didžiojo kunigaikščio Aleksandro pasiuntiniui, lotyniškajam sekretoriui, Vilniaus prepozitui Erasmui Ciolakui Vitelijui, savo notarui, kaip pažymi popiežius rašte, suteikta atsižvelgus į pavyzdingą asmens gyvenimą, dorybes ir tinkamumą, suteikta teisė skirti viešuosius notarus. Erasmas Vitelijus gavo Laterano rūmų grafo Comes Apostolicus titulą, o su juo ir įgaliojimus nominuoti viešuosius notarus savo vyskupijoje. Tokią teisę dažnai turėjo vyskupai, oficiolai bei generaliniai vikarai. Privilegija teikti notaro įgaliojimus arba priimti į tarnybą notaru turėjo popiežius ir imperatorius. Kai imperatorius ėmė nominuoti imperatoriaus teisių viešuosius notarus, popiežius pradėjo nominuoti apaštalinių teisių notarus. Ir taip yra tas skirtumas, žodžiu, išlikęs. Tai yra skirtumo kažkokio esminio nėra tarptų. Čia tiesiog tai, iš ko gavo viešojo notaro vardą. Viešojo notariato suklestėjimą paskatino Romos teisės renesansas, kalbamų laikotarpiu. Pirmiausia, Italijos, Bolonijos, Padujos, Perudžos universitetuose, kai siekta Romos teisę pritaikyti augantiems teisinės praktikos poreikiams. Nuo 13 amžiaus pabaigos viešasis notariatas buvo išplitęs visoje lotyniškoje Europoje. Vokiškose žemėse notariatas tapo visiškai valstybinė institucija. Naujaisiais laikais
Notariato raidai lemiamą įtaką turėjo 1512 metų imperatoriaus Maksimilijono I Tryro Reichstage paskelbti notariato nuostatai, kurie tapo svarbiausių vokiečių tautos Šventosios Romos imperijos notarų veiklą reguliavusių įstatymų, kuris galiojo iki pat XIX amžiaus. Taigi, notarų kvalifikacija, jį rėmėsi teisinėmis žiniomis ir praktika. Viso to reikėjo, kad būtų parengti bei surašyti teisingo turinio ir formos notariniai dokumentai. Notarinis instrumentas tai pagal Ars Notaria reikalavimus viešojo notaro surašytas viešasis dokumentas, turintis įrodymo priemonės funkciją ir galią. Tokio dokumento patvirtinimui buvo privalomas ne tik parašas, kaip mes matome, čia vat ženklo dešinėje yra notaro parašas, bet ir perpieštas, nupieštas paties notaro ženklas. Ir paprastai tai turėjo būti netgi, jeigu kartais būdavo taip, kad patį raštą surašydavo ne pats notaras, bet jam stebint, jam dalyvaujant, bet pasirašyti turėjo jisai ir net atskirų savo rašymo priemonę ir priemonę parašo ir ženklo turėjo būti ta pati. Taigi ženklas liūdėjo dokumento autentiškumą. Jeigu kartais yra tokių pergamentų, kur ženklo nėra, yra notaro parašas, bet jo nėra, tai jau mažina jo patikimumą ir reikia jau žiūrėti, ar čia kaip nespėjo nupiešti, ar kažkokios kitos priežastys, bet buvo arba yra kažkokia specifika to dokumento atsiradimo. Kaip vyko notarų skyrimas? Pirmiausia, reikėjo parengti supliką popiežiui, prašant prašymo. Popiežius arba priimdavo prašymą, arba nurodydavo kandidatui laikyti egzaminą. Egzamino metu buvo tikrinamos praktinės dokumentų surašymo žinios bei gramatika. Išlaikius egzaminą, kitas žingsnis buvo duoti priesaiką. Priesaikos turinį sudarė dvi dalis – lojalumas valdžiai, kuris suteikia šiuos įgaliojimus, pavyzdžiui, popiežiui, bažnyčiai ar imperatoriui, ginti ir pranešti apie kokias nors kylančias grėsmes. Tam vat tavo, arba popiežiui, arba jo atstovui vyskupijoje, žodžiu, tokią pareigą turėjo. Kita priesaikos dalis buvo tiesiogiai susijusi su darbu. Tai yra rengti instrumentus pagal teisę, pagal sutarties esmę ar pagal išreikštą dalyvaujančių šalių valią. Notarai negalėjo rengti to instrumento, patirdamas tiesioginį ar netiesioginį spaudimą. Tai čia vat ir šiais laikais, man atrodo, yra daug kas bendro. Ir tik davęs priesaiką, asmuo gaudavo notaro įgaliojimus ir paskyrimą patvirtinantį dokumentą. Prieš skiriant į viešojo notaro pareigas, buvo tikrinamas kandidato tinkamumas. Norint įgyti notaro titulą, reikėjo praeiti atranką dėl keliamų pakankamai aukštų reikalavimų, ne visi išlaikydavo egzaminą. Tai suponavo tam tikrą notarų grupės uždarumą. Negavus leidimo vyskupijoje, taip pat taip vadinama admisija, ir čia mes matysime ženklus, kuriais irgi speciali knyga, kuriuose notaras buvo įrašomas, ir tuo suteikiama jam teisė toje vyskupijoje, teritorijoje tarnauti kaip viešajam notarui. Į notaro pasirašymo formulėje nėra įrašyta, kieno leidimu jisai veikia, nes tose pasirašymo formulėse buvo įrašoma. Galima spręsti, kad ne visi veikiantys notarai buvo oficiolų patvirtinti arba kažkokiu būdu išvengė to patvirtinimo. Pagal kanonų teisę visiems notarams, dirbantiems bažnytinėje kanceliarijoje, buvo keliamas reikalavimas turėti viešųjų notarų įgaliojimus.
Jų darbas nebuvo susijęs vien su darbu kanceliarijoje, jie buvo reikalingi taip pat diplomatinėje bei politinių patarėjų tarnyboje. Dalyko literatūroje rašoma dar apie teoriškai numanomus reikalavimus, keliamus kapitulų notarams, nes kapituluose, ypač Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Vilniaus vyskupijoje, Lucko vyskupijoje, darbavosi būtent viešieji notarai. Tai jie turėjo pareigą atidžiai sekti posėdžių eigą, sąžiningai surašyti visus kapitulos sprendimus, statutus ir sankcijas, kruopščiai parengti transumptus ir aktų išrašus, bei neišduoti paslapčių. Tai yra tai, kas vykdavo kapitulos posėdžių metu. Tai negalėjo išeiti už sienų. Tiek Vilniaus, tiek Žemaičių kapitulų statutuose yra straipsnis dėl notaro, kuriame vis dėlto nerasime būsimam notarui keliamo reikalavimo turėti viešojo notaro įgaliojimus. Galima prielaida, kad viešojo notaro kompetencijų privalomumas kapitulų notarams jau buvo nusistovėjęs praktinėme gyvenime ir žinomas. Lygiai greta viešojo notaro kompetencija buvo itin reikalinga bažnytinio teismo ir kurijų notarams. Notarinio instrumento forma buvo rengiami įvairūs teisminio proceso dokumentai, pradedant notarinių prokuratoriaus ar teismo įgaliotinio paskirimo ir baigiant teismo sprendimu. Tai mes ekspozicijoje čia vestibiulyje matome irgi porą tų pergamentų, kurie būtent ir yra susiję su bažnyčios teismų paskirtais arbitrais ir jų sprendimu dviejose bylose. Tai irgi vienas pergamentas yra net su dviem viešais notarų parašais. Vienas pagrindinis, kuris surašė, kitas vyresnysis priežiūroj buvo šalia. Apeliacijos taip pat buvo surašomos notarinio instrumento forma. Taigi matome pakankamai tas poreikis augant ir plečiantis dokumento, raštiško dokumento sklaidai visuomenėje, institucijose. Taip, tai viešųjų notarų poreikis irgi akivaizdžiai buvo augantis. 16 amžių galima pagristai vadinti LDK viešojo notariato brandos epocha. Viešieji notarai turėjo nuolatinės tarnybas vyskupijų teismuose, kapituluose, vyskupo kanceliarijoje. Veikla vyskupijose tęsėsi visą 16 amžių ir plėtėsi, apimdama tiek bažnytinės pareigas, tiek tarnybą valdovui, tiek kilmingiesiems asmenims. LDK istorijoje 16 amžius pelnytai vadinamas Europinės teisės kodifikavimo amžiumi. Trijų Lietuvos statutų parengimas ir paskelbimas rodė valstybinį atsaką į visuomenės gyvenime vykstančias permainas, kylančius poreikius, bei liudijo teisės kūrimą valstybėje. Tarp teisėkūros dalyvių matome ir viešųjų notarų įgaliojimus turinčius asmenis. Ir iš tikrųjų man pačiai tai buvo nuostaba, atradus pergamentą, kuriame matėsi, ir mes pamatysime toliau, pamatysime tą pergamentą, kuriame antrojo Lietuvos statuto rengėjai Jonas Domanovskis, Stanislovas Narkuckis, garsusis Petras Roizijus bei Augustinas Rotundas pasirodo savo kurikulum vitae turėjo ir įrašą apie viešojo notaro kvalifikaciją. Jie taip pat tam tikrų savo gyvenimo etapu, savo karjeros pradžioje, dažniausiai studijų metu tai vykdavo, jie taip pat turėjo savo viešųjų notarų, kaip viešųjų notarų ženklus. Taigi, viešųjų notarų katalogus sudarinėja, dabar jau pereinam prie nebesausosios dalies, prie viešųjų notarų ženklų.
Ir čia irgi nėra viskas taip paprasta, nes tyrėjai neranda, kaip geriau prieiti prie tų ženklų tyrimo. Iš kurios vat, pusės. Taigi, bet pažymima yra bendru sutarimu, kad vienas dalykas - pačių viešųjų notarų skaičius niekada nėra baigtinis, nes viskas priklauso nuo paveldo, tai kas yra išlikę, kas iki mūsų dienų, o dažnai tai buvo asmeniniuose archyvuose turėti notarų dokumentai ir mes suprantam, daugelis čia istorikų, kaip koks likimas buvo tų visų dokumentų ir tiek šeimų archyvų ir tiek ir valstybės lygių. Tie skaičiai nėra baigtiniai. Kitas toksai klausimas yra, kaip skaityti tuos viešuosius ženklus. Ir čia yra skirtingos prieigos. Vienas dalykas tai kviečiama žiūrėti į tą ženklą kaip į asmeninį to notaro ženklą. Ir iš tikrųjų tai yra svarbiausias dalykas, nes tas asmuo nusprendęs arba užsitarnavęs tapti tuo viešuoju notaru, jisai rinkdavosi ženklą pats. Tas ženklas turėjo skirtis. Kodėl mes matome juos visus skirtingus? Čia dabar priartintas Mikalojaus Krokuviečio Vilniaus vyskupo notaro ženklas. Va, kokie jie yra skirtingi, yra akivaizdu. Tai žiūrėti į tą ženklą kaip į asmeninį to notaro ženklą yra logiška labai. Nes jo labiau, kad ne tik vaizdai tai tikriausiai per tiek metų jie galėjo kartotis vienaip ar kitaip. Bet ženklai dar turi ir inicialus, turi inskripcijas arba turi devizus tuos, kurie kažkiek parodo tą ryšį su heraldika. Nes ženklai turi ir heraldinių figūrų, heraldinių elementų lygiai taip pat. Mes dabar galim vis tiek tik tai spėliojam iš tikrųjų apie tą ženklo pasirinkimo logiką, bet aš sutikčiau su nuomone, kad tai yra labai individualus ženklas ir asmeniškas ženklas. Be viso to, jis vis tiek viską sieja tas, na, čia ir pavadinime tas visuotinumas, bet tai labiausiai išreiškia per krikščionybę. Kadangi visi ir ženklai, ir vaizdai, ir simboliai, ir devizai, ir inskripcijos byloja būtent apie krikščioniškąjį pasaulį ir tą žmogų. Kuo jisai gyveno, kokiamis vertybėmis gyveno ir tokie vat kaip gyvenimo moto galima skaityti ženkluose. Ir tai yra esminis skirtumas galbūt nuo heraldinių ženklų, herbų, nes kur buvo visos giminės herbas ir šeimos herbas, o čia yra mano ženklas. Ir tai kelia nuostabą, nes mes turime tokį vat šaltinį, pažinti to laikotarpio žmogų, apie ką jisai galvojo, kam jisai meldėsi arba kokių nuostatų laikėsi. Tai viena vertus pasakytina apie ženklų individualumą, kita vertus yra įvairi klasifikacija. Bandyta tuos ženklus grupuoti, klasifikuoti, čia nedėliojau. Pagal klasifikaciją, bet mes matome, yra kryžiai, 1, 2, 3, yra augmenyje, taip augalai, bet jie nėra tiesiog, vat, kad vyrui patiko gėlės ir jisai vat, piešia tas gėlės. Aš atsiprašau už tokį supaprastinimą, bet iš tikrųjų tai yra trejybės simbolis dažnai. Dažniausiai netgi rašomi inicialai, kad Jėzus, Marija, Ona, šita šventųjų grupė trijų ir kita karta tiesiog kaip švenčiausia trejybė.
jeigu matom vieną žiedą, tai dažniausia, kaip mes matom ten vat ženklą su karūna, jisai viršuje karūna yra su Jėzaus monograma ir Marijos. Sakyčiau, kad tai yra tiesiog Marijos simbolis, nes žmonių nebuvo piešiama, o tuo labiau šventųjų tuo metu. Ir širdies simboliai yra ten kraštinis, matome apversta širdis, irgi yra SM Šventoji Marija įrašai, inicialai, yra dvi širdis apjungtos viena skirtingom vertikaliom pozicijoje. Ir taip pat matome monogramą IHS, taip pat Jėzaus monogramą. Aš pradėjau rodyti tokiam bendram vaizdui apie tuos skirtingumus tų ženklų ir būtent nuo Lucko vyskupijos, kadangi kaip girdėjote anksčiau, kad turime šaltinių tiesiog apie Lucko vyskupijoje kaip anksčiausiai pradėjusius būti skiriamus viešuosius notarus Lucko vyskupijoje ir žinomi jų vardai ir ženklai. Čia kaip tik tas Laurynas Tomaitis. Čia yra netitikimas, žodžiu, toje Lucko knygoje vyskupijos yra įrašas su prierašu apie, kad tai priklauso vyskupui, kuris būtent 15 amžiaus dešimtmetį valdė, tai aš jį datuočiau būtent tuo, bet pačios knygos lapuose yra kita data. Esmė ženklas. Ir matome čia apačioje, tai va, karūnoje Jėzus Marija yra įrašai, ane, ir tada logiška spėti, kad, nu, kaip mergelės Marijos simbolis, o apačioje Sanktus Nikolaus, Sankta Barbara, Sanktus Laurencijus. Tai Laurencijus kaip jo paties vardo globėjas. Ir čia vat pamatom tų žmonių matyt kažkokį, nu, tam tikrą pamaldumą šventiesiems. Va, čia toliau iš tos pačios, šalia kartu kolega jo Stanislovas. Irgi matome, kad įrašai yra pačioje širdyje ir tiek ženklai dažniausia būdavo figūra ant postamento. Tas postamentas būdavo vienos pakopos arba kelių pakopų. Galbūt tai priklausė nuo to, kiek daug nori įrašyti tas notaras. Nes matysime, yra ženklai, kur yra daugiau tų įrašų, netgi eilutės. Tai va, vėlgi matome. Ir labai dažnas atvejis, kai notariniam ženkle nurodomas tėvo vardas. Ta forma Petrides rodo, kad tai yra, tą nurodo ir viešasis notaras pasirašydamas šalia et ego arba et me. Ir ten Nikolaus Petri de Volboš ir nurodydavo savo kilmės vietą, iš kur jisai atvykęs, ir taip pat nurodydavo, iš kokios vyskupijos jis atvykęs. Čia dar vienas notaras, kurio inicialai pačiame žiede yra Albertas ir jo kilmėvardis V raidė, kad iš Vengruvo. Čia turime Gniezne, pasirodo 91491, jisai tapo tuo viešuoju notaru. Tai galima palyginti ženklų skirtumą, nors tai yra tik metų skirtumas, tai bet tam tikri skirtumai to paties žmogaus jau po metų yra šiek tiek pakitę. Pavyzdžiui, toje kreacijoje, kai yra, jisai tampa tuo viešuoju notaru, jisai dar turėjo vat, tame inry postamento pačioj pradžioj. Ir tam tikri kiti tokie niuansai. Dar vienas Lucko notaras, kurio vat, įrašas tiesa nemėgsta kampų. Tai va toksai. Ir matome inicialus SP. Labai dažnai notaras nurodydavo savo vardą ir tėvavardį, taip kaip jisai vadinosi. Tada čia jau mato daugiau pakopų, nes ir įrašas yra ilgesnis. Tai yra tavyje viešpatė visa mano viltis. Čia aš dabar neatsiverčiau, kur mano parašyta. Tavyje viešpatė yra mano viltis, neleisk jam niekada nusivilti.
Tai yra vat, žmogaus asmeninis dalykas. Dabar jau irgi Jonas Domanovietis arba Domanovskis, žinomas irgi jo vat, iškalbingi, yra kartais tikrai sunku suvokti tą vat, vaizdo informaciją ir ją skaityti. Tai kažkaip vat, bandai dalimis. Ir tikriausiai čia tokia vat, mano versija, kad tai yra virš to inri, ane, yra tokia kaip erškėčių karūna. Ir kitas dar požymis, vat, čia tą vaizdą kitas žmogus tyrinėtojas galbūt visai kitaip aprašytų. Dėl to šitų notarų vaizdų yra labai svarbu būtent vaizdai, kad tu žinotum, kad tai yra apie tą patį notarą. Kalbama arba apie to paties notaro ženklą, nes tikrai kiekvienas tyrinėtojas gali visai kitaip nupasakot, o tokio kažkokios formulės nėra, kaip galėtume. Ir taip pat matome inicialus, matome vinis ant kryžiaus, trys ir inicialai Nikolaus Vengruv, iš Vengruvo. Ir labai tas populiarus, daugelį ženklų yra šventosios onos, kuri pati trečioji, tai yra kaip Jėzus, Marija ir Marijos motina ona, buvo labai populiari šventoji ir vat šitas trijų yra to laikotarpio atspindys. Toliau kitas, visai paprastai sakytumėm nupieštas kryžius, bet esmė yra tikriausiai vat irgi su keturiom pakopam, kad tilptų ta inskripcija, kurią jisai norėjo parašyti. Va, dabar priėjome prie Baltazaro Krasovskio, kurio rašytinis paveldas pakankamai yra gerai žinomas ir Lietuvoje, ir tiek Rublevskių bibliotekoje, universiteto bibliotekos rankraštinė taip pat. Jisai tapo Krokuvoje viešuoju notaru ir tada tarnavo jau Lucko viskupijoje pradžiai, o tada Vilniaus viskupijoje pakankamai ilgai. Ir tai yra vienas iš tų notarų, kurie virš 30 metų buvo, vat, dirbo būtent tą darbą, viešųjų notarų darbą. Ir jo ženklai, čia galima pamatyti tą ženklo brandumą, galbūt tų proporcijų tokį vat, jau derinį, sustigavimą, harmoniją kažkokią, o tame pirmajame, kuriame jisai galbūt pirmą kartą nupiešė savo ženklus, dar jisai toksai, sakyčiau, jaunatviškas yra. Tai va. Ir jo šitie ženklai išliko visuose dokumentuose labai gražus ir mes ekspozicijoje turime tokį, galima bus pasižiūrėti gyvai. Tai yra Baltazarus Krasovski ir šaukiausi čia iš psalmės žodžiai, žodžiu. Ir toliau jau 16 amžiaus antros pusės notarai, kur irgi, sakyčiau, labai universali jau tokia notariška ta inskripcija, universis et singulis, semper et ubique veritas. Tik pridėta veritas. Na, ir vat, kad tiesa. Toliau taip pat, mano viltis yra Kristus. Įrašas ir FS yra Franciskus ir pavardė. Ir vėlgi va tie žiedai, ta trejybė. Ir priėjome prie Vilniaus viešųjų notarų ženklų, kur irgi matom, kai kurie pasikartoja, va, kaip Baltazaro Krasovskio, ir, bet irgi ta va trejybė, tų gėlių, kaip vadinu, nevystantis žiedai, čia ne visi. Taip daugiau čia tas, kas tilpo. Ir iš tokių chronologinę tvarką, vėlgi, vat, toks mano spėjimas, kad tai yra monstrancijos figūra, gali būti, ar relikviorius, nežinau, jeigu kas nors turi kokį variantą, sakykit. Bet vis tiek, kaip besuksi, viskas aplink krikščioniškų simbolių sukasi. Tai vat, kažkaip tikriausiai tai nekelia abejonių, tiesa niekam. Va, čia Martynas Jonaitis, poznanietis iš Poznanės. Jis irgi vienas iš tų, kur virš 30 metų darbavosi. Ir čia jo ženklas yra, nuo kurio ir kilo mano iš dalies susidomėjimas tais ženklais. Tai yra, vat, matome Lietuvos metriką nurodytą kaip šaltinis.
viešųjų reikalų knyga ir įsivaizduokit neįtikėtiną dalyką, niekad to nesam regėję būtent Lietuvos metrikos knygose, nes tai yra nuorašų knygos. O čia buvo daugybė viešųjų notarų sudarytų transuntų, tų instrumentų ir va tas nurašinėtojas, jisai perpiešė sąžiningai ir tuos ženklus. Tai yra pagarba. Ir čia matome MIDP, tai čia vat Martynus Joanes de Poznanė, iš Poznanės vyskupijos. Ir čia matome spausdintą variantą, tai yra Motiejaus Dogelio publikuotuose rinkiniuose tas dokumentas, kaip ir metrikos knygoje yra publikuotas, tik tiek, kad pas Dogelį tai yra nuklydę visai ne į tą vietą, kur tas dokumentas, kurį surašė tas Martynas Jonaitis yra. Čia yra atskira tema. Toliau dar taip pat čia iš Mokslo akademijos bibliotekos. Notarai, o čia matome, irgi šitas pergamentas yra eksponuojamas su šito notaro ženklu, bet čia rodomas yra Krokuvoje, ten, kur buvo tas žmogus paskirtas notaru. Aš matau kupolus, ką matote jūs. O čia yra piešinys. Čia jau tie notarai turėjo įvertinti savo gebėjimus piešti. Ir jeigu vat, jisai turėjo tą dovaną piešti, tai vat, jisai ir piešia. Ir čia, manyčiau, yra būtent iš švento rašto, ta vadinamoji jėsės medis arba šaknis, iš kurios išauga atžalos. Ir viena jų yra Jėzus, kita Marija. Gėlės dažnai turi medžio kamieną, medžio stiebą. Tai taip pat tas vat, krikščionybės simbolis, medis. Čia kartojasi Valbožietis, kuris ir Vilniuje, Vilniaus vyskupijoje dirbo. Čia yra kitas, žodžiu, paimtas vaizdas, kadangi jį nusifotografavau iš Vilniaus universiteto bibliotekos dėl žinomų priežasčių. Čia truputėlį skiriasi. Jeigu mes pažiūrėsime mūsų ekspozicijoje, jūsų ekspozicijoje, tai, pavyzdžiui, neaišku, kas yra apačioje parašyta. O jūsų pergamente yra aišku Marija ir Petri. Žodžiu, tėvavardis ir Marija. O čia vat yra buvo nuorašas, kuris iškreipė tą tikrąjį ženklo žinę. Tai čia irgi žiedas, gėlė auganti iš širdies. Toliau irgi sudėtinga kompozicija, kuri gali priminti tiek tabernakulį arba tiesiog medį, vėlgi iš širdies auga, tik toliau yra pakankamai sunku nusakyti tą visą viršutinę ženklo dalį. Bet apačioje yra įrašyta, kad o mūsų motina tris kart šventoji ir keturis kart palaimintoji. Čia taip pat augalas ir ten vat sunkiai skaitoma, bet įskaitoma, kad Jėzus, Kristus, Marija, Anna. O čia yra nuorašė. Radvilų archyve buvo irgi to paties dokumento nuorašas, irgi pakankamai panašiai nupiešė. O čia matome Jurgį Palčevskį, kaip rašoma, ir matome, jisai Gniezne gavo paskyrimą dirbti viešoji notaru. Ir matome, kaip jisai bandė piešti savo ženklą pradžiai viršuje, ane, ir nubraukta. Žodžiu, parepetuoti jiems reikėjo, kad nupieštų. O toliau jau vat dešinėje pusėje jau įsirašo, kad aš toks ir toks, Gniezno vyskupijos dvasininkas. Tai va, ir irgi tokia daug elementų šitame ženkle. Matosi ir šaknis apačioje, ir, žodžiu, ir gilės, ir žiedas, ir juostos. Va, tai užtat tam tikras asketiškumas, sakyčiau, yra Husoveno ženkle, kur galbūt jisai skubėjo, bet galbūt jisai nenaudojo. Mes turim vieną jo ženklą išlikusi, bet kažko lyg ir stinga. Bet užtat žmogus
kitaip yra garsus. Tai va, ir netgi, sakyčiau, yra klausimas, ar tai augalas, ar tai, pavyzdžiui, herbinis šalmas, nes yra panašus ženklas vokiečių, Špajer miesto teismo viešojo notaro, kur ten akivaizdžiai yra šalmo sparnai du, šalmo pošyba. Tai va, tai tiesiog iliustracijai. Vienas tokių tikrai dailių ženklų yra šitas, bet ir mislingų. Jame daug elementų, daug dalykų, bet pavyzdžiui, tos raidės dviejose šitose pakopose TTLM, AO, M, taip ir neturiu atsakymo. Kokios čia eilutės arba kokie čia posakiai, sentencijos. Žodžiu, tai yra visa kita aišku, taip, tos monogramos IHS ir Marija monograma. Va, o čia yra tikrai pavyzdinis pergamentas, matosi labai atidžiai parengtas, paruoštas. Tai yra darbo sutartis, kurią vyskupas Jonas pasirašė su italų meistrais iš Krokuvos. Sinis ir čia yra valstybės istorijos archyve saugomas dokumentas. Ir čia matosi, kaip atidžiai viešasis notaras tas pats, jisai surašė visą tekstą, parengė. Ir kaip jisai atidžiai nupiešė savo ženklą. Irgi, kad Simonaitis, Simoniadės ir šventoji Ona Metercija. O čia turim jo prieš 15 metų, kai jisai Gniezne buvo paskirtas būti viešoji notaru. Ir vėlgi matome apačioje ten pieštuku, jisai iš pradžių svarstė, kur tuos savo inicialus įrašyti. Ar po lapais, ar virš lapų. Tai vat, jeigu matosi, tai irgi ir matome, kad po 15 metų atsirado kiti įrašai ir kiti skirtumai. Žodžiu, yra vėlgi tas vėlesnis ženklas yra brandesnis. Krokuvoje paskirtas Vaclovas Čirka ir kiti mūsų tikrai žinomi žmonės, asmenys. Čia taip pat švenčiausiai trybė. O čia va tas pergamentas, kuris iš tikrųjų va, pirmą kartą galima buvo sužinoti, kad ir Petras Roizijus, ir Stanislovas Narkuskis, ir Augustinas Rotundas buvo viešieji notarai. Tai va, Stanislovo Narkuskio. Vėlgi nežinau, ką primena šitas vaizdas. Tada labai aiškus Augustino Rotundo, Žygimanto Augusto monograma, ir Petro Roizijaus. O čia vienas dar yra iš Kijevo vyskupijos notaras, kadangi Kijevo ir Lucko vyskupijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sudėtyje buvo iki Liublino unijos. Tai dėl to čia dar Andrėjaus Kijeviečio notaro ženklas dar įtrauktas, o taip daugiau Lucko ir Kijevo jie po Liublino unijos jau priklausė Lenkijos karūnai. Tai irgi čia paėmiau vat, iš tų trikampėlių, kaip ir vat, Roizijos, taip ir čia yra. Ir, va, o toliau čia ypatingai tokie brangus, nes šitie jau rodo mūsų iš etninės Lietuvos notarų kilmę. Tai va, vėlgi Krokuvoj, Raseiniškis, tada Žemaitis. Irgi tokį sudėtingą ir ženklą, ir tokį herbinį ženklą. Čia irgi gali būti herbinis, bet jisai neturi pavadinimo. Yra toksai, tik gal be kryžiaus, bet Lenkų šituose kataloguose jisai yra įvardytas kaip nežinomas. Tai, va, tai čia Jurgis Žemaitis, o čia yra iš Vosiliškių. Irgi labai įdomus, labai skirtingas ir toksai išsiskiriantis ženklas notarinis, taip pat Krokuvoje ir Šalčininkiečio Jono. Irgi vat, visai labai savitas. Tai čia galim pasidžiaugti, kad nors vat, keletą tokių iš mūsų
ne tik iš Vilniaus vyskupijos, bet ir iš etninės dalies. O čia vat pabaigai Kuršo kunigaikščio dviejų notarų ženklai. Vat kaip notariatas klostėsi tenai, vokiškas notariatas. Buvo vokiški yra, net ir pasirašymo formulės vokiškos. Tai va, tai kiek čia reikėjo įdėti darbo piešiant savo tokį ženklą. Ir viskas. Nežinau, kaip apibendrinti. Darbas nebaigtas. Taip ir apibendrinsim. Kad iš tikrųjų skaityti tos ženklus yra įdomu, bet nėra taip paprasta, reikalauja šalutinių įvairių pagalbinių dalykų žinojimo. Vėlgi, tai, bet manyčiau, kad iš tikrųjų verta tai rinkti ir dėti kaip, žodžiu, kaip vaizdinę medžiagą prie studijos apie viešuosius notarus.